Pasiruošęs, važiuojam, 1 minutę. Jo, tik 20 metų, kaip 20 metų nuo mano šitos visi seniai rėkau, tu rėkau į šūdą, galvoju tu tekstą. Aš namuose visi sudrėksta, pakelkit į viršų visi savo ranką. Kas nepakėlė, pakelkit patranką. Ištraukit visi savo žalę ir baltą. Gyvenimas tu apsirenk labai šaltą. Sako, jis laimėjo pernai betlą, bet kai jis laimėjo, tai aš netikėjau. Su boba sėdėjau, namuose per kompą žiūrėjau, galvoju, nesirimuoja vėjau domka. Aha, tu su bonka sėdi namuose, judini kompą, ei. Kol aš ramiai žiūriu, liežuvis prižiūri, ką jūs prirūkę darot, ei. Namuose visi, navaro man paskambinkit, tada kai reikia gero freestylo. Neskambinkit, kai reikia šūdo, kai šūdo reikia, pakvieskit donką, jis tokio būdo, aš noriu galvot tiesiai, bet tiesiai visi, kurie varo taip šviesiai. Ok, štai toks išstojimas, o koksgi bus atsakymas. Donka, 1 minutė, let's go! Atėjau čionai ir kilų į ataką. Atėjo čia liežuvis, veteranas savaka. Prikabinu prie būdos, negrąžinu solos. Tau čia vapšiai niekas ne vienos pergalės nebeduos. Atėjau kaip antstolis, kuris išieškos. Neieškau aš čia, sau naudos. Atėjau čia ir donką paskėmenuos. Net nevažiavau, nes gyvenu netoli aš namuos. Tave kaip kelianu asfaltuos. Aš dabar tave palaidoju. Gal reikėtų neberėkti, gal reikėtų šiek tiek toną pripildyti. Nes dabar aš matau, kad tau suvilgyti reikėtų savo lūpas. Liežuvį, vieno aš tau ir duodu verbalinę žuvį. Klausytų čionai, prieš mane nuščiuvi. Jie naudoji žolę kaip kūrą, bet dabar dūmi. Ji galvoji baisi, galvoja mane nurūkė. Bet tokie kaip jis, visi jau seniai trūkę. Čia bičias turi daugiau žolės negu repo. Jis dar nematė tokio kaip aš ant reko. Nes aš čionai žudau ir aš toliau žudysiu. Ir jeigu tu liežuvis, aš tavęs nesivysiu. Prašau, štai kukliai. Ok, taigi mes turime liežuvio atsakymą. Antras raundas, 1 minutė. Važiuojam! Mes pakeliam duodam tektų, duodam, kad mėgtų, darau kaip viską pakelsiu. Jei nežinai, koks čia paleido, čia bitas mane visi nuleido, bet kaip freestyle varau, man nieko nereikia daugiau. Aš noriu tik šitą visą daryti, aš noriu visus jūs lengvai surūkyti. Sako, man daugiau nieko nereikia, tik žolės ir įkraut patareikia. Bet kai aš prirūkęs gerai, tai žinau tave irgi, ilgi vakarai pas tave domka. Tektų trašai, sėdi su bonka, tu nežinai, kas viską lieka, tik lieka tada, kai liežuvį pagauni, reik turėt slieką. Žinai, kad vakarai ilgi, kol tu mėgi, aš treniruoju, kad tu kalbi. Ei, donka, žinai, kad nieko nelieka, kai susitieki, tu čempioną, kai čempionas prieš tave stoga, nurauna šitam visam yellow stogą. Melo, gyvenimas yra žalias ne yellow. Melo, gyvenimas mano žalias ne yellow. Melo. Ok, štai toks liežuvio išstojimas. Koks bus Domkas atsakymas? Antras raundas, 1 minutė. Važiuojam. Liežuvis tikras, jo savimi užtikrintas. Bus čia freestylas, to jau jo ir patikrintas. Jie gyvenimas žalias, geltonas, numyštas vapšės, tu kaip laiptinės vazonas. Myžo ant tavęs visi bomžai, bet aš čia nemyžu. Aš čia jį tipo gerbiu, bet aš grįžiu. Vis tiek jį čia matau ant triusikūnės kaltų, nes čia reikia stumti net ant tų pačių legendų. Varikiai klasės galas sėstų. Belė ką čionai stumiu. Matome čia visi šustreka, bet už tave mama laidavo, kad negautum baudžiaką.
Čia žinokit, Domka tikra tiesa šneka, belia ką čia varo, belia ką čia velia vata. Aš pamiršęs namie, todėl žodžių į ją aš nevynioju, aš čionai improvizuoju, aš čionai dėlioju. Žodžius visus kaip lego ir ant tavęs kaip sniego šviežio pirmo iškritusio, porą lašų geltonų dryžių likusio, tonų lašinu ir nukratau. Nu davai liežuvį, kurgi tavo kietas šou. Ačiū Domkai. Netrukus sužinosim, kas iš jų, tikiuosi, netrukus sužinosim, kas iš jų keliaus į kitą etapą. O aš atsiprašau, truputėlį su liežuviu turėjom persimesti keliais žodžiais. Domka, 1 minutė, 3 raundas, važiuojam! Nežinau, ar žinojai, kas bus, kai gavai Domką. Gal įvaryti į backstage'ą ir toliau tu bonką užsimti iki dugno pat, nes dabar ateinu čia ir ant tavęs šlep. Užmetu aš savo dešą ir galiu dar čia sakyti beleką, nes galiu ką tik noriu su žodžiais daryti. Galiu dabar tave suvynioti arba sulinkstyti, nes aš čionai kaip masteris origami, mėgstu obuolius ir mirti kaip shinigami. Supranti, kad dabar tu gali svami vyzdinti toli toli. Jau ne jaunuoli, 20 metų senos iš toli. Beleką aš matau ir iš toli, į tave nusitaikau, visada pataikau, nes optiką aš esu užsidėjęs. Atėjau čia yra na belekos kersadėjas, galiu būti idėjas ir tiesų. Galiu dabar aš padaryti kaip vėja vėsų, kad tavęs skersvėjis čionai sutrauktų. Žinai, kad iš mano dobės tavęs jokia virvė neištrauktų, nebent ta, kuri aplink tavo kaklą apvyniota. Aš čionai išnaudosiu visą žodžių kvotą, aš dabar jį išversiu vapšė kaip kotą. Matau jį kaip prezikant panaudota, mano kokia čia nedota, antra gyvybė tau čionai neduota. Štai toks Domkos 3 raundas liežuvį, ką tu į tai? 1 minutė, važiuojam! Šiaip negaila, repuoju vien dėl to, kad jums sunku girdėti mano dainą, tai išeinu kartais freestylu ir taip man patinka, nes šitas šūdas gerai išeina, žinai, pakvieščiau į savo šeimą, bet išeinu, perku tu viską, gyveni, klausai, tu mano diską kompaktini ir jisai blizga, su savo hebra despotai mes duodam ant šitos scenos, ne pirmą kartą stoviu, žinau, kad Domka irgi nori laimėti irgi su savo mikrofono koriu, bet pakariu tave lengvai kaip vakarai, tu rytai čia, irgi mastai, kartais sėdi tekstus rašai, šitą filmą irgi matei, labai nuo jo užsidegė, jaučiu dar vakar, kokią mylę žiūrėjai, kol aš savo mergaitę mylėjau, visi netidžėjus žino, kad reiks liežuviui čia kelt vėjus, visam šitam klubui parodyt, kad 20 metų ir aš dar čia, nesulieknėju, aš sustorėju, visus pakelčiau savo vėjų, yellow mellow. Liežuvis, štai toks 3 raundas ir tikiuosi komisija jau apsisprendė.